nu va, vienu žodžiu, čia esam atvažiavę į bažnyčias, vienuolynus, čia ir moterų vienuolynas. Sakė, čia pagrindinė vienuolė buvo iš kažkur labai senai atėjęs Nino. Buvom įėjusi šitą bažnyčią. Neleido filmuoti, gavom nuo vienuolės velnių, kam norėjom filmuoti. Sakė, bažnyčia reikia atėjus melstis. Mane filmuoti. Va čia žiūrėk, koks kalnas gražus ten. Vaizdas, nu ta. Žodžiu, čia randuos šitas yra Gruzijoje moterų vienuolynas. Va, už nugaros. Ir va, jau buvom truputį įėję ten, pažiūrėjom tas bažnyčias, vienuolynus. Čia vat kavinės, dabar kiek vat šiandien spalio 20 diena ir nu ir šiaip pakankama šilta dar va čia, kiek čia gali būti šiandien, bei gal kokie 20. Va, nu tik ką tas bažnytėlės įėjom, tokias nedidelės gražios bažnytėlės. Vienuolė neleido filmuoti, tai paklausiau, kodėl negalima. Iš pradžių sakė, nait paklausi ten tos vyriausiosios vienuolės. Tai sakau, jūs neklausėt niekad jos. Tai man atrodo, kad sako, ne, neklausiau, paskui gal susinervavo, kad gal pati pamelavo, taip sakydama, kad ne, neklausiau. Vienu žodžiu ir pradėjo burbuliuoti taip garsiai, sakyti, kad čia vat bažnyčia yra vieta, kur reikia melstis, o čia visokie filmavimai, fotografavimai, tai čia yra jau visokių turistų išmislas. Tai vat išeitų taip, kad vat turistai jai matas, kad nepatinka, tokia pikta labai. Bet vienu žodžiu vis tiek nori, kad turistai ateitų į tą bažnyčią, ta nebeaišku, kodėl jį nori, kad ten ateitų. Tai va keista tokia vienuolė, tokia moteris, tokia, bet gan nesenai tokia pikta. Na, pasakyk, jau atkesi toks yra. Gal Persimonas, aš nežinau. Kurma, Persimonas. Sakai, karaliok rusiška. Karaliok rusiška, kurma. Принуекси, вроде уверен. А он уже зрелый, да, уже? Который сами желтый. Ага. А самый спелый желтый, который, да? Ага. А что только сказать, я только сказал, что пояс это? Не знаю. Этот? Но здесь он уже... Че у субрянцы? Это уже когда птичку кушают. Да. А, ну они, портится, они быстрее нас кушают всегда. Да, вот сверху тоже смотрите. А, да, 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 да. Сожрал. И град бил недавно, и тоже испортил. Ага. Ну, вдруг у тебя Персимон.